Sveiki visi, tai gal jau pradėkime tuomet. Labai trumpai iš pradžių apie patį PrepCampą, kad žinotumėt, kur atėjo. Tai PrepCampas yra paskaitų ciklas skirtas jums pasiruošti, kurti mobiliasias programėles. Ir šiaip PrepCampo gale bus didelis renginys, programavimo kempas, kuriame galėsite pritaikyti visą šitą žinias, gautas per paskaitų ciklą, ir tenai realizuoti savo idėjas, savo programėlių idėjas, ir per 48 valandas jas išvystyti. Tai pagrindinės šių paskaitų ciklo organizatorius yra PrepCampas. Kiti organizatoriai tai yra Hub Vilnius. Hub Vilnius tai yra pirmasis coworkingo centras Lietuvoje. Tenai žmonės susirinka dirbti kartu, padėti vienas kitiems ir taip pat vystyti savo idėjas. Ir galiausiai trečiasis organizatorius tai yra Tobulėtuvė, o Tobulėtuvė tai yra projektas skirtas mokyti žmonės šiandieną aktualių ir rytoj būsinčių naudingų žinių. Ir vat, mes specializuojamės keliose dalykuose, tai skatiname žmonės naudotis naujomis mokomas priemonėmis, kaip Coursera, Stanford kursais ir taip toliau, ir taip pat organizuojame susitikimus su įvairių sričių profesionalais. Tokie vat, susitikimai vyksta kiekvieną trečiadienį HB ir taip pat jos eina štai tokie paskaitų ciklai, kuriuos rengiame su partneriai. Tai va, ir šiandieną galima paklausti, kiek iš jūsų čia esančių buvo praėjusio paskaitoje, pirmojo, galite pakelti rankas? Oi, tai čia labai daug. Čia gerai, įžangas labiausiai nereikia. Tai šiandieną mes turime nuomonių rinką, o nuomonių rinkas tai yra bandysime surasti atsakymą, kuri iš platformų yra geresnė, nors čia gal geresnė, ta žodis nelabai tinka, kuri iš platformų yra kam, kur turėtų būti kam naudojama. Windows Phone'as, Android'as ir iOS. Iš tiesų klausimas labai aktualus ir labai ir kylantis dažnam idėjos autoriui ir mes džiaugiamės, kad šiandieną turime atstovus visoms šitoms sritims. Šiandieną Maksimas, Aleksandras, Alanas ir Ramūnė mums papasakos savo nuomonės apie kiekvieną sistemą, stengsis apibendrinti ir tikiuosi mes turėsime jiems daug klausimų ir taip pat galėsime padiskutuoti trumpai jums iškilusiais klausimais. Taip pat dar toks techninis vienas dalykas, turėkite omeny, kad patalpos turime iki 7 valandos, tai jeigu kas nors pasistatėte mašinas per bankų stovėjimo aikštelėje, po 7 valandos negalėsite jos atsiimti. Turėkite omeny. Tai jeigu ką, tai išvažiuokite anksčiau. Tai va. Ir rodas tiek, ir dabar pasakysiu, kaip viskas vyksta. Pirmiausia, kiekvienas mūsų šnekėtojas po 10 minučių pristatys kiekvieną savo temą, tai yra kiekvieną operacinę sistemą, ir galiausiai Ramūnė šiek tiek apibendrins, dės visas iš savo požiūrio. Ir tuomet diskutuosime. Diskutuosime, galėsite užduoti klausimus jums aktualiomis temomis. Ir pagalvoti, kuri iš šių sistemų yra jums naudingiausia generuojant savo idėjas ir kuriant savo produktus. Tai va taip pat ir pirmiausia pradėsime nuo Androido, o Androido mūsų pristatys Maksimas. Sveiki visi, pirmiausiai, malonu matyti daug žmonių, kuom besidomiančių mobiliosiomis technologijomis. Tikiuosi, kad bus įdomių klausimų ir bus diskusija likai su kolegomis, bet visą auditoriją lauksim jūsų klausimų. Papasakosiu, nenorėjau jums pabuosti techninėmis detalėmis, todėl trumpai papasakosiu tokią abstrakčią aukšto lygio perspektyvą į platformą ir jos privalumus, kaip aš jas matau. Sunku būtų kalbėti apie iPhone, apie Android, neminint iPhone'ą. Šiaip sunku kalbėti apie visus mobilius telefonus, neminant iPhone'ų. Prieš 5 metus toks piktasis genijus vienas pristatė revoliucinį telefoną. Tai buvo lyg sprogimas. Ta savaitgalį, pirmą savaitgalį, kai buvo parduodamas iPhone'as, buvo parduota 120 tūkstančių prietaisų. Nuo to sprogimo nušiuvo tikriausiai ne viena kompanija. Viena lėčiau, tikriausiai žinote, kitos galbūt greičiau. O viena iš šitų kompanijų labai bijojo, kad kita įsigalės mobiliųjų prietaisų rinkoje ir vienu rankos mostelėjimu galės nubraukti jos pajamų šaltinį, tai yra paieška iš mobilių telefonų. O taip atrodė 2007 metais, kai iPhone'as turėjo
kai Apple'as turėjo labai gerai parduodamą sprendimą, o Android'as jau 2 metus merdė ir jie negalėjo sukurti kažko, kas būtų naudotojams įdomu. Taigi, reikėjo drastiškų priemonių. Ir galbūt buvo nuspręsta neišradinėti dviračio. Kaip kad kažkas prieš tai pasielgė su pele, dabar Google'as pasielgė su jautimu jautrių interfeisų, su jautimu jautriais mobiliaisiais telefonais. Buvo nuspręsta padaryti tai, ką naudotojai jau myli. Buvo nuspręsta nukopijuoti galbūt kažką tai iš Apple ir padaryti geriau. Tačiau ne viskas buvo taip paprasta. Kadangi Google'as nėra tikrai elektronikos kompanija, jiems sunku gaminti prietaisą vieniems. Ir tuo pačiu tai nėra kompanija, kuri užsidariusi 5 metus, gamina prietaisą vieną savo. Jie visą laiką leido betas, dirbo su naudotojais, jie mielai dirbo su partneriais ir mielai dalinasi savo pajamomis. Yra gandų, kad jie iš tikrųjų dalinasi reklamos pajamomis, net su mobilių prietaisų gamintojais. Tačiau visa tai, tai yra verslo pusė. O kalbant apie patį Android'ą, apie programinį įrangą, Google pasiraitojasi rankovės ilgą laiką dirbo ir gerino tą savo operacinę sistemą. Ir su kiekvienais metais buvo išleidžiama nauja versija, kuri stipriai skiriasi nuo prieš tai buvusios. Tuo pačiu ta operacinė sistema populiarėjo. Vis daugiau mobilių prietaisų gamintojų paimdavo ją. Nes pasižiūrėjusi alternatyvas, tuo metu gudresniams telefonams skirta operacinė sistema, vėlgi tai yra gandų lygija, bet tariama, kad Android'as buvo dvigubai pigesnis įdiegti į naują mobilų prietaisą, ne jau kad Symbian'as. Todėl vis daugiau ir daugiau mobilių prietaisų gamintojų rinkosi šią Android'o sistemą pateikti savo naudotojams, o ir naudotojai nebuvo tokie abejingi jai, kadangi padarimai vis kylo ir kylo. Beje, viena pastaba, tai nėra rinkos dalis, tai yra pardavimų dalis. Tai yra, galima sakyti, kad taip atrodo rinka vienus metus po to. Ir jei dabar, jeigu dabar pardavimai atrodo šitai, tai pagalvokite, kaip atrodys ateities rinka. Jeigu dabar Android'o rinkos dalis yra kažkur tai 30%, tai jeigu dabar Android'as sudaro daugiau negu 64% pardavimų, kaip ta rinka atrodys ateityje. Ir galima sakyti, kad Google pasiekė savo tikslą. Iš vienos pusės jie apsigynė savo paiešką. Bet kas tikriausiai mums svarbiau, yra tai, kad jie sukūrė kažką, kas įdomu labai daugeliu žmonių. Ir tas sprendimas yra įdomus ne tik dėl savo kainos. O kainą galima galvoti apie kokybę, kaip kokybės ir kainos derinį, kaip tą pilną kokybės kompleksą. Nes jeigu aš nenoriu prabangaus telefoną, o noriu paprastesnio, kuris veikia ir veikia gerai, tai kodėl man nepasirinkti pigesnį prietaisą? Tai yra pasirinkimo dalis. Ir tai tikrai nėra vien pigių telefonų platforma. Nes Android telefonus renkasi ir patys mandriausios žmonės įvairiose pasaulio vietose. Įdomu, kodėl jie renkasi, arba kas priverčia jos pirti būtent Android'o, o ne iPhone'o. Tai buvo iš tikrųjų įdomus pratimas, bet neilgai pareflektavęs, supratau bent jau, kodėl jis man patinka. Ir aš manau, kad lygiai taip pat yra su kitais žmonėmis. Mes visi nenorime būti apsirengę vien pilkais drabužiais. Jeigu pasižiūrėti vat, iš šitos perspektyvos į salę, tai yra labai daug spalvų. Ir žmonės atrodo skirtingai. Turime skirtingų dydžių rankas. Ir ne visuomet galime pasiekti viršutinį ikoną eilutę su savo didžiuoju pirštu. Turime skirtingus poreikius, turime skirtingus pomėgius. Yra žmonės, kurie domisi sprendimais sportininkams. Yra žmonės, kurie mėgsta paišyti. Ir mėgsta naršyti internetą didžiajame ekrane. Taip pat žmonės, ne visiems užtenka tos mažosios mobilaus telefono kameros. Android platforma, ekosistema, kaip jie bepavadinsi, siūlo sprendimus visiems. Nes žmonės dirba su naudotojais. Žmonės ieško, kaip patenkinti naudotojų poreikius. Ne visumos, ne didžiosios daugumos, bet kiekvieno iš jūsų. Lygiai taip pat yra su planšetiniais kompiuteriais, kurių pardavimai taip pat labai stipriai auga šiuo metu. Android'iniais planšetiniais kompiuteriais.
Kažkas mėgsta didįjį tabletą, 10-colio tabletą, jam reikia klaviatūros. O kažkam reikia kažko mažesnio, platesnio, ką galima įsidėti į krepšį, ką galima pasiimti į kelionę. Ir reikia gero garso ir greito internetą. Android'as turi kažką pasiūlyti. Aš čia rodau tik tais kelis Android'o prietaisus. Jų iš tikrųjų yra daug, daug daugiau. Jų yra net visi 300. O gal vien mes ir žinom. Nes nu, niekas per daug tai nekontroliuoja. Tai yra laisvė žmonių teikiančių sprendimus savo naudotojams. Ir iš tikrųjų ta laisvė kurti yra priežastis, kodėl būtent man patinka Android'as. Aš galiu paleisti savo programą į rinką per 6 valandas, 4 valandas, kiek užtrunka atnaujinti visus serverius. Aš galiu žaisti su naujausiamis technologijomis, kurios yra telefone, ir man nereikia pasirašyti kuriuos sutarčių, ir manęs niekas nenervuoja, jeigu aš noriu sukurti įdomų prietaisą, kuris dirba su telefonu. Aš neturiu keisti jo dizainą vien dėl to, kad taip man pasako, nes kitaip negaliu daryti savo verslą. Ir aš manau, kad Android'as turi būti siejamas su ateitimi. Ir tai ne tik dėl tų galimybių, kurios yra suteikiamas programuotojams ir žmonėms norintiems kurti naujas paslaugas. Ir ne dėl labai didelės rinkos dalies, kurią jis užkovoja ir mano nuomonė užkovos dar daugiau. Manau, tai yra dėl stipros Android'o kūrėjų noro keisti ateitį, teikti geresnius sprendimus ir keisti ateitį, ne sukūrint truputį kitokį telefoną, bet keisti ateitį, darant stiprus žingsnius į priekį. Jūs tikriausiai girdėjote apie visus tos dalykus, kuriuos dabar parodysiu, bet tiesiog norėjau priminti, nes Android'as yra susijęs su tais dalykais, kuriais dabar dirba Google. Android'as susijęs su kiekvienu iš jų. Taigi, dabar parodysiu trumpą filmuką. Pradžiai galbūt tik šiek tiek praleidome, tai yra pirmas dalykas, apie kurį kalbu, tai yra Google Glass. Paskutinėme straipsnėje apie Google Glass minima, kad šis prietaisas veikia Android'o pagrindu. Google Glass tai yra akiniai, leidžiantis parodyti papildomą informaciją jums naviguojant po mūsų pasaulyje. Jis prietaisas atrodo stilingai ir leidžia jums naudotis internetu, naudotis visomis paslaugomis per ranką. Taip pat Google dirba ties daug labiau ambicilesnių projektų. Projektų, kuris sumažins žuvusių skaičių keliuose. Projektų, kuris suteiks mums daugiau laiko kurti tai, kas mums įdomu. Nežinia, kokia operacinė sistema veiks šiame prietaise, šiame mažame, truputį didesnėme prietaise. Bet aš esu įsitikinęs, kad Android'o pagalba galėsite bent jau kalbėti su tuo prietaisu. Rinkti šią informaciją, galbūt leisti jame savo apsus. Šis žmogus, tiesiog pastaba, šis žmogus buvo blind, jis negalėjo matyti. Taigi, kurią platformą rinksitės, norėdami kurti ateitį? Taip, norėčiau. Bet vėliau.
Sveiki, mano vardas Alanas, aš esu didžiausio pasaulyje reklamos apsikeitimo tinklo Windows Phone ir Windows 8 programėlėms įkūrėjas. Taip pat, bent jau kiek aš žinau, aš esu išleidęs pirmą Lietuvoje Windows Phone apsą kažkada. Šiandien aš norėčiau pašnekėti apie tai, kodėl aš manau, kad apsų kūrimas Windows paremtoms platformoms yra perspektyviausias užsiėmimas šiandieną ir bent jau mokymasis kurti apsus toms platformoms. Pradžiai aš biškai norėčiau praplėsti šiek tiek gairės už to, kas parašyti renginio pavadinime, nes kolegos šnekant apie iOS ar Android šneka ne tik apie telefonus ir ne tik apie tabletus, bet ir apie fotoaparatus, mašinas ir akinius. Tai aš šnekėsiu biškį plačiau ir apriepsiu be Windows Phone, Windows 8 ir Windows 8. Realiai čia dabar praplėčiau biškį plačiau negu į vieną pusę, negu jų bus pristatymai ir buvo, bet kitoje pusėje jie turi dar visokių dalykų, apie kuriuos aš nešnekėsiu. Pradžioje aš turiu jums blokų žinių, nes realiai aukso karšta baigys. Jau praktiškai nebeįmanoma tikėtis kažką suprograminti, mesti į App Store ir kitą ir eiti iš kartų refreshinti savo banko sąskaitą ir ten tikėtis kažką pamatyti. iOS'e mes turim virš 700 tūkstančių apps, Android'e beveik 700 tūkstančių ir net Windows Phone'e mes turim virš 100 tūkstančių apps. Taigi aukso karštligė baigėsi, beveik baigėsi ir liko tik vienas paskutinis aktas. Daugiau nei 16 milijonų žmonių jau prasismetė ir išbandė Windows 8, nors sistema dar neišleista. Tai yra daugiau negu visi pirmo iPad'o pardavimai. Vienas iš ankstyvų apsų platformoje, CocktailFlow, jau gavo virš 100 tūkstančių prasisintimų ir, kaip minėjau, sistema dar neišleista. Microsoft atsitikėsi per pirmus gyvavimo metus parduoti apie 400 milijonų Windows 8 licenciją. Ir viso labo šiai dienai Windows Store yra tik 2000 apsų, o paleidimas vos už kelių savaičių. Taigi, mano manimu, tai yra paskutinis šansas kažką pasiekti visoje šioje apsų ekosistemoje, nes šiai dienai jūs turite puikius šansus, jeigu išleisite apsą Windows 8, šiai dienai turite puikius šansus patekti į tūkstančius operacinės sistemos apžvalgų visame pasaulyje. Maža konkurencija, ten entuziastai, kurie promotins jūsų apsus. Panašiai. Ir mano gilių įsitikinimų, šis technologijos ciklas jau praktiškai baigtas, ir tai yra paskutinis šansas iššokti į nuvažiuojantį traukį. Ir tam, kad kurti visą šitą ūkį, nereikia leisti praktiškai jokių pinigų, visi įrankiai yra nemokami, aišku, išskyrus Windows'us, bet Windows'us arba jau turite, arba Windows 8 kainodara bus net ganėtinai demokratiška. Ir aišku, norint kurti Windows ar Windows Phone apps'us, tos Windows'us jūs galite įdėkti ir į Mac'ą. Jeigu norite. Jeigu norite padaryti atvirkštinį fintą, tai nelabai jums turi pasiseks. Jeigu norite iOS apps'us kur, tai teks įsigyti ir kažkiek Apple geležės. Yra daug būdų kurti Windows ir Windows Phone apps'us, bet populiariausia kalba yra C#. Ir jeigu jūs šiandien investuosite į C# mokymus, išmoksite šią kalbą, ir net jeigu ateityje nuspręsite, kad tas visas apsų kūrimas yra ne jums, jūs tas žinias galite puikiai pritaikyti kurdami serverinius sprendimus, kurdami desktopinės aplikacijas, Windows, jūs galite kurti web svetainės ir panašiai. Tas ko gero taip pat pritaikoma ir Android ir Java, bet jeigu žiūrėsite į iOS, jeigu jūs norit kurti iOS apsus, dažniausiai teks išmokti Objective-C. Ir tas žinios jums, jei jūs nuspręsit nekur toliau to apsų, tai tos žinios bus jums naudingos tik dėl bendro išsilavinimo, ko gero. Panašiai, jeigu nesat chemikai, tai panašiai kaip chemija mokykloje. Gerai, bet ką aš žinau. Net jeigu norite kurti apsus kitoms platformoms, turbūt žinote, kas yra Unity, tai yra populiariausias praktiškai turbūt šiai dienai
žaidimų variklis naudojamas kurti cross-platforminius žaidimus. Ir pagrindinė kalba naudojama, kuriant Unity žaidimus, yra C#. Jeigu žaidimai nėra jūsų sritis, tai prašau, Xamarin ir U-Tools, Monotouch ir Monodroid, kurie leidžia naudojant C# kurti aukščiausios kokybės native aplikacijas, kaip iOS, taip ir Android, ir gali tarp jų visų naudoti bendrą verslo logikos kodą, kuris parašytas C#. Jau daug, ko gero, biškiai daugiau nei 1,5 metų periodiškai skaitau kažkokius pranešimus apie Windows Phone programavimą ir tiesą sakant, visą tą laiką man buvo šiek tiek sudėtinga tai daryti, nes Windows Phone Store'as nepriminėjo programuotojų iš Lietuvos. Bet šiai dienai situacija jau pasikeitė kardinaliai ir džiugu žinom pranešti, kad dabar mes galim publikuoti appsus ir tiek į Windows Phone, tiek į Windows 8 Store'ą tiesiogiai be jokių tarpinių. Taigi jau nebegėda. Taip pat, kai mes galvojame apie appsus kaip apie verslą, tai dažniausiai mūsų mąstymas būna toks, kad arba man dabar teks išeiti iš darbo ir valgyti ten kažkokias kropas, kur uždirbsiu milijoną iš to appso, arba teks to užsiminėti naktimis ir savaitgaliais. Bet su Windows Phone yra ir kitų variantų. Yra tokia programa Campus, kuri yra įsteigta bendrai Microsoft, Nokios ir Aalto universiteto Suomijoje, kuri dalina grantus nuo 20 iki 70 tūkstančių eurų už Windows Phone appsų sukūrimą. Ir tai nėra nei paskola, nei kažkokia investicija. Jums nereikia tų pinigų nei gražinti, nei atiduoti kažkokios verslo dalies. Vienintelis dalykas, jūs turi sukurti unikalų appsą Windows Phone'ui ir prisižadėti ne išleisti jo 6 mėnesius kitoms platformoms. Tiek sąlygų. Taigi, praktiškai, manau, tai yra paskutinis šansas. Tikrai siūlau nepraleisti jo, iššokti į tą nuvažiuojantį appsų traukinį, nes šiame technologijų cikle šitą galimybę nepasikartos. Nepramiegokit. Ačiū. Aš esu iOS developeris, jau 3 metus dirbu su iOS ir aš esu visai samdomas programuotojas. Aš šiek tiek iš kitos pusės papasakosiu nei mano kolegos iš savo patirties. Prieš 2 metus aš išleidau tokią aplikaciją vienoje įmonėje, Vožimo Lentelė. Tai iš esmės tai įmonė, kuri daro studijų labai didelį puslapį, kurio lankomumas tai maždaug 50 tūkstančių unikalių vartotojų per dieną, iki milijono, aišku, per mėnesį, labai didelis palyginimas. Ir vieną dieną jie nusprendė, kad jiems irgi reikia aplikacijos, ir kadangi aš jiems jau dirbu, tai nusprendėm panalizuoti, ką mes galime padaryti, kokią platformą mums rinkti ir kokias technologijas naudoti. Čia pateikima statistika iš Google Analytics šiai dienai, būtent to puslapio. Tai čia matosi, kad maždaug 89 tūkstančiai vartotojų ateina ten su taip pat kompiuteriais pažiūrėti, bet kadangi mūsų puslapis jau tada buvo pritaikytas mobiliams telefonams, tai mes nusprendėme, kad taip pat mes atskiras aplikacijos nedarysim, o atrodė tai buvo iPhone. Ir dabar vis dar yra iPhone. Tai mes nusprendėm daryti iPhone aplikaciją, nors jeigu ten pažiūrės, kad kiek yra Android ir kitų telefonų, tai jų yra nemažai, bet dėl visokių sprendimų mes nusprendėm visai pasirinkti iPhone. Čia pateikime, kiek procentaliai yra pagal operacinį sistemą dabar vartotojų. Tai apie 80% dabar yra iOS,
vartotojai, tai yra į būtent ir iPhone, ir iPad aplikacijų vartotojai, 20% yra Android ir apie 1% yra Windows. Jeigu žiūrėti tą statistiką toliau, tie, kas jūsų darys aplikacijos per kam, būtent iPhone'ai ar iPad'ai, turės pasirinkti, kokią versiją jiems reikės naudoti, kokią versiją adaptuoti programą. Tai dabar čia matosi, kad S6, kuris neseniai išleistas, labai stipriai reisi S5, daugiau čia būtent parodama to pasito lankomumo statistika. Maždaug jau 50%, beveik 50%, o S4.3 ir 4.2, kurie naudojami dar šį telefoną, jis yra senesniuose, jau užima labai mažą dalį. Realiai S4.2 mažiau nei 1000 vartotojų, S4.3 ten apie 3-4 tūkstančius vartotojų. Toliau, jeigu žiūrėti dar detaliau, tai galima skirstyti tas versijas, S versijas pagal įrenginius. Tai, kaip minėjau, S4.2 naudojama 3G telefonas, kuris man pirmas yra, jis realiai jau netgi neparduodamas. Ir jeigu norėtumėt jūs pritaikyti savo programą jam, tai jūs turėtumėt problemą, nes realiai Apple'as jau naudas jau vesėlę savo sistemos kabinėjimą supportą, jums reikėtų naudas senesnė šitą kabinėjimą. iPhone 4 ir 4S yra dabar labai populiariausių telefonų iš Apple. Jiems labai paprasta adaptuoti jūsų programą, tai yra nereikia, nėra jokio skirtumo, ar jūs darot ketvirtam telefonui ir kaip turės. Darbas yra, jūsų yra įmonos ir dinamio irgi. Jeigu jūs norėtume tai padaryti programą iPhone 5, šitiek yra jau skirtum, nes jis yra aukštesnis šiek tiek. Ir jums kai kurias programos reikės tiesiog pakeisti dizainą. Bet ne visų, nes jeigu programą padarytą normaliai dabar, nenaudoja kažkokį sudėtingą dizainą, nes standartinį, tai jį praktiškai vėsiai iš karto labai lengva jūsų bus pritaikyti. Dabar galima pažiūrėti, kas vyksta Lietuvoje. Genius Ranking yra agentūra, kuri renka statistiką apie didžiausio Lietuvos puslapio lankomumą, tai yra 15 minučių Lietuvos rytas, bet tam visi labai daug vidų puslapio. Pagal statistiką Android užima 63% vartotojų, ateina į tos puslapius su Android įrenginiais. Jis įrenginiai užima 37%, bet jeigu žiūrėti dar detaliau, patys populiariausiai įrenginiai, vis tiek išlieka į patį iPhone, nors jeigu ten sudėjus visus Android, žinoma, jų procentaliai bus daugiau. Bet jeigu jūs norėsit pritaikyti savo aplikaciją Android įrenginį, jūs tiek tikriausiai pasirinksite keletą Android įrenginį, tai yra pagal ekrano dydį, pagal dar kažkokius parametrus ir visų Android įrenginių jūs nenaudosite, tai realiai ta dalis nuo 63% realiai sumažės, nes nebus tiek įrenginių, kuriam bus pritaikęs sistemą. Teisės, kurios darys aplikacijas, esai turės ASDVL programą, kurį metą tomai 99 dolerius. Bet jį labai duoda daug naudos programės, nes labai pateikia labai gerą dokumentaciją, kurios neturi kiti vartotojai, naujienos, visokius video mokymus. Žinoma, reikia turėti macOS platformą, operacinę sistemą ir kompiuterį. Programavimas vyksta Xcode idėja.
Ir patartina, bet nebūtina turėti įrenginį patį, ant kurio jūs testuotumėte savo sistemą, tai iPhone'as ar Android'as ir priklausomai nuo versijos. Kai jūs formuosite, iOS sistemos pliusas, kad jis turi labai daug įrankių skirti programuotojams. Viena, čia paminėti keli iš tų įrankių, tai slide leidžia labai paprastai jūsų vartotojams dalintis tą programą, jūsų kūriamą programą, tai yra, jeigu jūs kažkas reikės patestuoti, norės jūsų programą, tai jūs labai paprastai galėsite ją duoti ir gauti statistiką, Crashlytics siunčia jums elektroninį paštą ar kažkokiu kitų būdų jūs informuoja, jeigu jūsų programą nulūžta ar yra kažkokios problemos jie. Saugumo analytics jūs galite patestuoti kokius mygtukus, kokius ekrano vaizdus spaudžia, atidaro naršo jūsų vartotojai. Ir tiems iš jūsų, kas darys aplikacijos žaidimus, nepriklausomus nuo platformos, aš patarčiau atkreipti dėmesį į Games Analytics įrankį. Jis irgi kol kas yra nemokamas ir leidžia labai paprastai analizuoti žaidimų elgesį, jūsų vartotojų elgesį, kai jie žaidžia jūsų žaidimus. Tai aš trumpai pristačiau tiek. Ačiū. Prezentacija bus ne už kažkurią tai platformą, o bandysiu palyginti, nes darbas, kurį tenka atlikti praktiškai ne kasdieną, bet gan dažnai, tai dirbti su naudotojais, žiūrėti, kaip jiems sekasi naudotis mobilios aplikacijos skirtingose platformose ir bendrauti su užsakovais, bandant jiems padėti atsakyti klausimą, kurią platformą pasirinkti. Tai tuo galbūt šiek tiek skirsis nuo ankstesnių prezentacijų. Tai pirmiausia, galvojant apie platformą, prieš pradedant galvoti apie platformą, ką mes sakome iš dizaino pusės, iš naudotojo poreikių pusės, visada yra tai, kad reikia pažiūrėti plačiau. Nes žmonės visada ieško prasmės viskam. Jie ieško prasmės tau savo elgesiui, bando jį paaiškinti. Jie ieško prasmės bendraudami su aplinkiniais, jie ieško prasmės bandydami suprasti ir paaiškinti pasaulį. Ir iš esmės, kiekviename iš tų lygmenų yra galima rasti priežastis, kodėl mobilios technologijos ir mobilus įrenginiai taip smarkiai plinta. Tai tiesiog tos aplikacijos, kurios teisingai atsako į būtent žmonių poreikius, padeda jiems surasti daugiau prasmės tiek savo veikloje, tiek gyvenime, tokios priemonės, tokios aplikacijos, jos susilaukia dažniausiai sėkmės. Vienas pavyzdys, kaip būtent vyksta. Tai anksčiau žmonės tiesiog ieškodami naujų įspūdžių važiuodavo į keliones. Dabar galima pasaulį pamatyti ir sužinoti daug daugiau per planšetinio kompiuterio ekraną, negu kada nors atkeliavus. Todėl yra daug motyvacijos ir tiek iš vartotojų pusės yra daug motyvacijos naudoti ir yra poreikio tam, ką jūs galvojate ir norite sukurti. Kai jau turime mintyje tą tikslą, ką norime, kokią prasmę mes norime perduoti žmogui, tada ateina eilė galvoti apie platformą. Ir iš esmės platformos pasirinkimas jis jums suteikia įrankius, kuriais bandysite įgyvendinti savo tikslus.
apyrankius, tikriausiai detaliuokai kiekvienos platformos galimybės gali atsakyti kolegos vėliau per diskusiją. Mano turimesnė prezentacija labiau bus apie antrą ir trečią punktą. Tai yra taisyklės, kurių turite laikytis, norėdami kurti aplikacijas tam tikrai platformai. Ir galimybės pasiekti tam tikrus žmonės, tam tikrą naudotojų ratą, kurie, kas irgi yra siejama su skirtingomis platformomis. Tai pirmiausiai, kalbant apie taisyklės, kurių reikia laikytis, daugiausiai tas yra siejama su dizainu ir vizualiniu įspūdžiu. Kiekviena iš šiandien aptarinėjimų platformų istoriškai jau turi sukurtą tam tikrą įvaizdį. iOS istoriškai savo stilistiką stipriu dizaino akcentavimu turi tą įvaizdį minimalistinio, bet tuo pačiu ir tarkim, stiliumi besirūpinančio naudotojų skirtą įspūdį. Ir kaip tas yra pasiekiama iš dizaino perspektyvos, iš naudotojo sąsajos perspektyvos. Tai iš esmės yra akcentuojamas į detales. Į tai, kaip, tarkim, šiuose pavyzdžiuose, tai, kas yra matoma, kad naudojami fonai ir grafiniai elementai, jie yra tokie tikroviškai, kad jos tiesiog norisi paliesti. Tai vat lyginant dizainus tarp skirtingų platformų, iOS išsiskiria būtent tuo, kaip yra bandomas paveikti naudotojams. Tai tarkim, tos aplikacijos, kurios yra dažniausiai parodomos kaip labai geri pavyzdžiai, jos iš tikro, jos yra labai stipriai padirbėta prie dizaino. Šiuo atveju aš nesakau, ar tai yra gerai ar blogai, tiesiog tai yra faktas ir tai yra tokia susidariusi situacija ir taip, ko būtent pasižymi šitą platformą. Toliau, kalbant apie Androidą, tai kas labiausiai išsiskiria, tai galimybės personalizuoti ir tai, kaip yra vertinama iš naudotojo sąsajos galimybių perspektyvos, tai kad šita platforma yra skirta žmonėms, kurie nori turėti daug galimybių, daug funkcijų, bet nėra tokie jautrus estetikai. Palyginus su iOS, tarp Android aplikacijų, tikrai rasite daug pakankamai nekokybiško dizaino, greitai tiesiog bet kaip pagamintų aplikacijų, bet yra žmonės, kuriems funkcija yra svarbiau už tai, kaip vizualiai atrodo ta aplikacija. Tai tiesiog yra bendras bruožas, kurio pasižymi platforma. Bet Android atveju taip pat yra ir daug gero dizaino pavyzdžių ir tikrai yra taikomos ir gairės, standartai, naudotojo sąsajos, kūrimo šablonai, geri pavyzdžiai ir panašus dalykai, kuriais reikia remtis, norint sukurti kokybišką aplikaciją. Lyginant dizaino prasme su iOS, Android grafika pasižymi šiek tiek labiau paprastumu. Ji yra, galima sakyti, plokštesnė, nėra naudojama tiek daug šešėlių, gradientų kaip iOS platformoje. Na ir žinoma, sunkumas, kuriant geras naudotojo sąsajas, yra kaip numatyti visas prisitaikymo prie skirtingų ekranų galimybės. Tai čia iš patirties tie, kas yra bent kartą bandę kurti androidinę aplikaciją, tą tikrai žino. Toliau, kalbant apie Windows Phone, tai yra naujausia iš visų platformų ir kuo jį ypač pasižymi iš dizaino pusės tuo, kad tai yra nauja dizaino filosofija. Microsoft'as, kurdamas dizaino gairės, tikrai pasistengė ir galima sakyti, tą minimalizmo tikslą pakėlė iki tikrai ekstremalių aukštumų. Tuo požiūriu, kad šioje platformoje yra iš tikro taikomos visos įmanomos gerosios praktikos, kaip kurti naudotojo sąsają. Tai yra stengiamasi akcentuoti pagrindinės funkcijas ir pagrindę turinį, kuris yra reikalingas naudotojui, išmetant visą nereikalingą grafiką.
Jeigu prisiminsite iOS atvejį, ten yra būtent labai daug grafinių elementų, jie yra labai realistiški, labai gražiai nupiešti. Windows Phone atveju yra būtent naudojama daug teksto, didelis akcentas yra tipografijai. Ir daugeliu atveju netgi tiesiog patys tie tekstiniai elementai, jie yra naudojami kaip navigacijos elementai vietoj mygtukų, vietoj kitų komponentų. Žodžiu, yra stengiamasi minimizuoti kiek įmanoma poreikį skirtingiems grafiniams elementams ir stengiamasi naudotoje netitraukti nuo tos pagrindinės informacijos, su kuria jis dirba toje programėlėje. Na ir šitoje platformoje iš tikrųjų yra nemažai dizaino šablonų, kurie yra nauji palyginus su iOS ir Androidu. Tarkim, netgi šiame pavyzdyje matote viršuje ekrane yra matomi vadinami tiles elementai, kurie yra hybridas tarp ikonų naudotų iOS ir widgetų naudojimo Androido platformoje. Na ir žinoma, geriausias būdas kaip palyginti visas platformas, tai tiesiog pažiūrėti keletą pavyzdžių. Šiuo atveju pradėsiu nuo to varianto, kur labiausiai išsiskiria iš trijų platformų Windows Phone. Šiuo atveju iOS ir Androido tikriausiai, jeigu ne pati viršutinė juosta, tai būtų sunku atskirti, kuris dizainas yra kurios platformos. Tai iš esmės kokią galima padaryti išvadą, kad šiuo atveju greičiausiai pirma buvo kurta LinkedIn'o versija iOS ir stilistiškai ji yra labiausiai atitinkanti tas gairės, kadangi yra labai daug gradientų, šešėlių, tai primena būtent iPhone'o aplikaciją, netgi vidurinėme pavyzdyje, kuris yra iš tikro Android'o ekranas, yra išlaikyta didžioji dalis tų elementų praktiškai vienas prie vieno perkelta. Tai yra vienas iš kelių, ką galima rinktis, adaptuojant programėlės tarp platformų. O Windows Phone atveju matome, kad dizainas yra visiškai kitoks. Windows Phone šiuo atveju turi gana griežtas gairės, kaip taisyklingai turi būti, išnaudojant jų dizaino šablonus, turi būti kuriamos aplikacijos. Ir šiuo atveju matom tą pavyzdį, kada yra jų griežtai laikomas. Toliau turim kitą pavyzdį, Facebook'as irgi visiems turbūt žinomos aplikacijos. Vėlgi kairėje yra iPhone'as, viduryje Android'as, dešinėje Windows Phone. iOS atveju matome, vėlgi yra daugiau šešėlių, gradientų, įvairios grafikos. Android'o atveju čia jau skirtumas yra šiek tiek didesnis. Ir čia yra labiau laikomas Android'o stiliaus tuo, kad yra suplokštintas vaizdas. Praktiškai, jeigu atkreipsite dėmesį į tai, kaip yra išdėstyti patys pranešimai, jų fonas, vien tai baltas atskirimas yra tiesiog vieno pikselio linija, tai kaip yra pavaizduoti like ir komentaro mygtukai. O kai žiūrime į Windows Phone pavyzdį, vėl matome, kad yra didelis skirtumas nuo ankstesnių dviejų ir vėlgi yra griežtai laikomas į Windows Phone gairių. Kas praktiškai galima sakyti, kad reikalauja tą aplikaciją, tarkim, iš naujo perprojektuoti iš naudotojo sąsajos perspektyvos. Na ir trečias pavyzdys, Evernote. Šiuo atveju skirtumai tarp trijų platformų yra dar didesnė dizainė. Ir čia galima sakyti tas variantas, kada yra labiausiai, tarkim, išnaudojamos kiekvienos platformos galimybės. Tai iOS atveju yra daugiausiai naudojami tie vadinami native komponentai. Android'o vidurinėme paveikslėlyje stilistika vėlgi yra labiausiai atitinkanti Android'o dizaino gairės. O Windows Phone atveju, kaip matome, vėlgi yra prisilaikoma Windows Phone reikalavimai. Ir jeigu pažiūrėtume dar kartą, grįžtume atgal per porą pavyzdžių. Iš naujo sulyginus juos visus, matome, kad pas Windows Phone išryškėja gan panašios tendencijos tarp skirtingų aplikacijų. Ta prasme, kad jų dizainas struktūriškai yra labai panašus. Tai čia iš vienos pusės galima sakyti yra pliusas, kad yra lengviau projektuoti. Iš kitos pusės galbūt tuo atveju
programėlės darosi, galima sakyti, panašios viena į kitas. Kai tuo tarpu Android ir iOS, tai yra daugiau galimybių pasireikšti ir kurti savo išsiskiriantį programėlių dizainą. Tai kalbant apie tai, kokius rėmus suspaudžia platformos pasirinkimas dizaino požiūrių būtų tiek. Ir dabar apie tai, ką leidžia, kokius žmonės, kiek jų leidžia pasiekti platformos pasirinkimas, šiek tiek nuobodesnių skaidrių. Tai tiesiog statistika pasauliniu mastu, kaip turbūt įdomiausi skaičiai, kaip atrodo tarpusavyje Androidas ir iOS. Tai matome, kad jeigu žiūrėti į globalią statistiką, kuri yra iš atveju paremta mobilių naršyklių stebėjimo duomenimis, matome, kad Androidas pirmauja. Jeigu žiūrime į JAV naudotojus, matome, kad iOS pirmauja. Jeigu žiūrime į Europą, matome jau tokį vaizdą. Dabar klausimas Lietuvos skaidrė, kaip manote, kas bus? Lietuvos skaidrė yra Androidas viršui, šiaip Symbianas būtų buvęs viršui, tai yra mėlyna, tamsiai mėlyna linija, bet čia buvo, man atrodo, balandžio mėnesio, jie perskaičiavo statistiką ir atskyrė Symbianą nuo Series 40 ir iš karto kreipė žemyn. Taip, tai iš esmės situacija yra tokia, matom, kad pasaulyje daugiau yra Androido, bet apskritai yra šalių, kuriuose pirmauja iPhone'as ir tą reikia turėti mintyje, sprendžiant, kam yra skirta jūsų programėlė, ar jie yra Lietuvos rinkai, ar jie yra Pabaltijoje, ar jie yra Europai ar Amerikai. Ir aišku, yra šalių, kurios atrodo šitai, kur yra tikrai dideli skirtumai į būtent ne Androido naudai. Ir šiaip šiek tiek našiau daugiau po šitą pagal šalis. Po šitą statistiką tokios šalis kaip Šveicarija, Danija, Norvegija turi labai panašią statistiką. Iš ko galima daryti išvadą, kad iš tikro nevaltų yra stereotipas, kad iPhone'as, iPad'as yra labiau, kadangi brangesnis renginys, tiesiog geriau gyvenančių žmonių platformą. Ir paskutinė skaidrė, po įvairinimui, šalis, kurioje stipriai auga Windows Phone. Turbūt irgi nieko nenustebina, kad būtent tai yra ta šalis. Bet tai, man kol kas ta vienintelė šalis, kurioje mačiau tokius skaičius susijusius su Windows Phone naudojimu. Tai tiek. Viskas.